Įkvepiam. Vienas, du, trys. Iškvepiam. Trys, du, vienas. Su kiekvienu iškvepimu jaučiam vis didesnį atsipalaidavimą ir jaučiam vis sunkesnės rankas. Galbūt jaučiama, kaip lietai atsipalaiduoja raumenis ir net jūsų veidas tampa lygus ir atsipalaidavęs. Ir jaučiam, kaip mūsų pilvas prisipildo oro, kol jūs atsipalaiduojat su lyg kiekvienu iškvepimu. Įkvepiam. Vienas, du, trys. Iškvepiam. Trys, du, vienas. Jaučiamės ramus ir laimingi. Leidžiam rankoms jausti lengvumą, sunkumą ir šilumą. Kadangi tu gali jausti savo kojas, tu gali leisti savo kojams tapti sunkioms ir sušilusioms. Jūs galėtumėt būti beveik kaip medis, su šaknimis žemėje ir šakomis, kurios tiesiasi aukštai į žvaigždes, kur galėtų nutūpti jūsų skraidanti draugė. Įkvepiam. Vienas, du, trys. Iškvepiam. Trys, du, vienas. Leidžiam visiems rūpešiams išskristi kaip debesims, būti švelniais patiems sau ir jausti pilną kilo atsipalaidavimą, kai kvepuojame ir kai jaučiam savo širdies pastovų plakimą. Įkvepiam. Vienas, du, trys. Iškvepiam. Trys, du, vienas. Kiekvieną kartą, kai jūs medituojate, jums tampa vis lengviau atsipalaiduoti ir įeiti į šį teigiamą pasaulio požiūrį. Ir jūs galite atsinešti šį požiūrį atgal su savimi į tikrą pasaulį. Įkvepiam. Vienas, du, trys. Iškvepiam. Trys, du, vienas. Gerai, dabar mes beveik baigiam. Bet pradžioje turite atsisveikinti su mūsų sparnuota drauge. Ir atsiminkite, kad draugas yra taip arti, kaip jūsų vaizduoti. Ir tai reiškia, kad visada su jumis ir pasiruošęs jums padėti, pasijausti geriau.